Antum su calnalui, jaloi irujelei, tam kuraugo pušis beržai ir klevai. Pernai rudenėlį vidury naktelės, ten apsigyveno laisvės nešėjai. Vanagas buvo merkinės bataliono vanagas. Metų vasaros būtent Juozas Vitkus Kazimieraitis jam pasiūlė formuoti merkinės batalioną ir tapti jo vadu. Na, o visas jo partizanavimo, tas laikas, didžioji dalis būtent yra merkinės krašte. Neilgai skambėjo jų linksma daina. Savųjų tarpo rados išdavikų atvedė jie priešų gaujas į tenai. Ankstų į vitalį, po saulutei tekant, broliai šnekučiavos po žygio nakties. Bet štai netikėtai juos užpuolė priešas ir išžudė brolius pavergtos šalies. Bet štai netikėtai juos užpuolė priešas ir išžudė brolius pavergtos šalies.